Sveiki visi su jumis, kaip visada aš Neila ir šiandieną žaisim Holio. Dabar renkame skiną. In classic mode. Tokie įdomus va spinnerio skinas, pats kažką tikrai mačiau. Šitą irgi mačiau. Žodžiu, aš kaip visada raudona. Play. Laukiam, kol užkraus. Ten kažkur varysiu. Vienas. Pirmas žmogus. Ei! Čia mano podas. Reikia surinkti 10 taškų. Aš tikrai kol kas nesurinksiu. Pirma tikrai nebūsiu, įspėju. Aš tikrai nebūnu pirma. 7, 8. 90. O, pats tas gerai dabar galima. Va, tokie bukšteliai man labai patinka mažiukai. Jie labai daug duoda ir visada jų nebūna mažiau kaip 4. Štai taip. Ir ši mano pati mėgstamiausia mašinų farmo vieta. Jūs rimtai, 80 pointų parką rado. Parką rado 100%. Tiesiog 100% rado parką. Aš tai ko gero. Būna šitaip, kad aš vieną kartą buvo radau parką ir vieną jį visą suvalgiau. Tada laimėjau antrą vietą. Ir tai antrą. O, vėl radau parką. Niam. Ir jo pasirodo dar niekas nerado. Jei, viskas. Tu įsiveršiu. Bent jau į antrą vietą. Radau parką. Aš. Čia pati geriausia dovana Haulijau žaidime. Man atrodo, čia tai vadinas. Šitas žaidimas aš nežinau. Greunu aš miestas vien. Viena po kito miestus aš greunu, namus aš valgau. Lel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 
pirma vieta. Aš įspėjau, aš čia galiu būti, aš tikrai nebūnu niekada čia pirma. Nebuvo dar ne vieno tokio karto, o suvalgyti visus namus, suvalgyti visus namus. Jei, jei. Pe, kapitan Neila, jei. 300 pointų. Mažiausius parkour nerado. Strategija yra pas mane žaidimo tokia. Surink 10 pointų ir tada varinėsi tikrai labai greitai ir gerai. Ir jeigu būna parkas arti, tai tada viskas. Goblinas koksai. Ieškam parko, jei, aš pirmą radau parką. Jei. Ne, ne, čia mano parkas, mano parkas, mano parkas, sakau. Mano parkas, kiek jūs galite varyti? Ne. Man reikia dar poros pointų. Čia mano parkas, sakiau, čia mano parkas, aš jį pirmą radau, taip nesąžininga. Mane suvalgė. Va, va, tokių reikia bijot. Ne. Uhu. Namus valgo. Nu, palik man nors vieną bokštelį, prašau. O, kačiukas, fainas. Fainas skinas. 9, 1 pointo. 1 pointo reikia, palikit man 1 pointą greitai. Greitai. O, davai, davai, davai. Visi didesni už mane. Fū. Keistas skinas buvo. Gerai, gal stulpą pavyks suvalgyti? Stulpą? Ne. Man vieno pointo trūksta, vieno pointo. Davai, vieną tašką, vieną tašką, vieną žmogų. Nu, vieną. Nu, ne, čia mano buvo žmogus. O, viskas, dabar galiu žaist, normaliai. Šia tikrai nebūsiu nei ketvirta, nei penkta, nei
nei pirma, nei antra tuo labiau. Dėl kad ne, aš kol kas pati mažiausia, beveik šeštoj vietoj laikaus. Aš už kažką didesnį. Jei, aš nors už kažką. Dabar mano strategija rast parką, rast parką, rast parką irgi visą suvalgyt, kol jo niekas nesuvalgė. Antram žaidime nepasisekė man. Dabar reikia tada farmint mašinas. Reikia surinkti šitiek pointų, kad galėčiau farmint mašinas. Mano pointai. Va šitokius aš daiktus mėgstu, kai eina išėlės viskas. Nors vieną mašiną, nors vieną mašiną, nors vieną. Ne. Kodėlgi šie taip? Nu, matot, kaip būna. Vieną kartą tu gali būti čempionas, o vieną kartą tiesiog paskutinis. Taip kad ačiū visiems, kad žiūrėjote. Jeigu norit naujos serijos, haul jau. Nes šitas žaidimas man tikrai labai patinka. Žinoma, laiką. 7 laikus bandom surinkti. Davai. Ačiū visiems, kad žiūrėjote ir iki naujų susitikimų. Ate.